21-ojo amžiaus pradžioje tiesiog sprogus padidinto pravažumo automobilių burbului, kai kiekvieno gamintojo garbės reikalų tapo turėti tokios klasės modelį savo gamoje, vienu ryškiausių ir geidžiamiausių pasaulyje tapo BMW X5. Šio modelio sėkmė lėmė, kad buvo duotas pagrindas ieškoti naujų formų ir naujų galimybių patenkinti vis didesnius pirkėjų lūkesčius ir norus. Taip atsirado sportiškasis BMW X5 M. O norintiems daugiau išraiškingumo, 2008-aisiais Bavarai pasiūlė naują modelį BMW X6. Kaip teigia gamintojas, tai pirmasis pasaulyje padidinto pravažumo 4-durų kupė. Kad X6 taptų dar patrauklesniu, praėjus vieneriems metams nuo debiuto šio modelio gama buvo pilnai užpildyta galingiausių BMW X6 M modelių. Būtent apie jį šiandien ir papasakosime. Iš visų kitų panašaus dydžio padidinto pravažumo automobilių X6 išsiskiria savo formą. Net palyginus jį su broliu X5, jūsų ekranuose matomas automobilis pasižymės išraiškingesne galine dalimi. Nuožulnus galinis stiklas suteikia daugiau elegancijos ir sportiškumo nei kampuotas X5 profilis. Praktiškumo tai neprideda, nes matomumas per galinį stiklą nėra nuostabus. Tačiau norintiems daugiau išskirtinumo ir sulaukti daugiau dėmesio iš aplinkinių, dėl tokio trūkumo širdies neskauda. Padidinto pravažumo automobiliai nėra iš tų, kurie pasižymėtų puikiomis valdymo savybėmis. Tiksliau būtų pasakyti, kad dauguma atvejų jie yra tiesiog tragiški, norint greičiau įveikti staigesnius posūkius. BMW X6 M šią problemą bando spręsti intuityvę visų varančiųjų ratų pavarą, kuri galia paskirsto ne tik tarp priekinių ir galinių ašių, bet ir tarp kiekvieno rato atskirai. Tai leidžia kiekvienam ratui paskirti tiek galios, kiek jos reikia, norint užtikrinti geriausią įmanomą sukibimą. Bet to neužtenka, nes dėl aukšto svorio centro padidinto pravažumo automobilių kėbulas linkęs į didelį pasvirimą ir nestabilumą. Todėl X6 M turi 20 colių ratlankių su žemų profilio padangomis. Ir galiausiai, stabilumą turėtų užtikrinti standesnė važiuoklė. Ar visa tai veikia? Taip, jeigu X6 M lygintume su 90% kitų padidinto pravažumo automobilių. Tačiau jam vis dar toli iki, kad ir penktos serijos, BMW sedano ar universalo. O dabar pakalbėkime apie tai, dėl ko mes esame Kaune ir kodėl apžvelgiame būtent BMW X6 M. Į priekį jį šauna 4,4 litro turbo benzininis V8, kuris standartiškai turi 555 arklio galias ir 680 Nm. Gamintojas teigia, kad tiek pakanka, jog šis nemažas ir neįtin lengvas automobilis parodytų savo agresyvų ir sportišką charakterį nuo 0 iki 100 km įsibėgėdamas per 4,7 sekundės. Šiuo atžvilgiu tokių dinaminių savybių gali pavydėti ir nemaža dalis kompaktiškesnių sportinių automobilių. Bet tai dar ne viskas, nes Startline specialistai gali padėti visus techninius parametrus pagerinti dar labiau. Gamintojas paliko dar galios rezervą, todėl vien pirmo lygio modifikacija, tai yra tik variklio valdymo programos perrašymas, suteikė dar apčiuopiamą padidėjimą arklio galių. Tai perprogramovus, įrašius naujo variklio valdymo kompiuterio programą, gaunama kiek daugiau negu 630 arklio galių ir pasiekiama 800 Nm sukimo momentas. Vien variklio valdymo kompiuterio perprogramavimas duoda išties apčiuopiamų rezultatų, tačiau tiem, kam to nepakanka, Startline gali pasiūlyti ir dar daugiau. Antro lygio modifikacija, tai jau tenka daryti tam tikrus mechaninius automobilio pakeitimus. Reikia keisti išmetimo sistemą ir tokiu būdu galima gauti jau 650 arklio galių ir šiek tiek daugiau ir 840 Nm sukimo momentą. Tiems, kas nori BMW X6 M galios kreivėje pamatyti 700 arklio galių ribą, teks susitaikyti su dar viena būtina atlikti modifikacija. Trečias lygis, kuris gali būti pritaikytas šiam automobiliui, tai jau be išvardintų pakeitimų reikėtų modifikuoti ir turbokompresorius. Šiame variklyje jų yra du ir juos reikėtų modifikuoti taip, kad pagerinti jų našumą. Padarius tai, jau galima perlipti galbūt ir 700 arklio galių ribą. BMW X6 M yra sportiškas padidinto pravažumo automobilis, bet ne sportinis. Dėl savo masės gabaritų ir aukšto svorio centro posūkiai nėra ta vieta, kur jis gali jaustis užtikrintai.
Visgi tiesiojoje S63B44 variklis leidžia šiam gremėzdui skrieti užtikrintai, o papildomas galios pliūpsnis, kurį gali suteikti Startline, BMW X6M pozicijas tiesiojoje leidžia užsitikrinti dar geriau. Taigi, jeigu jūsų prioritetas padidinto pravažumo automobiliai ir norite puikių emocijų tiesiojoje, o išvaizda taip pat ne paskutinėje pageidavimų lentelės vietoje, BMW X6M puikus kandidatas. Beliks išspręsti tik vieną problemą – kur tokį automobilį rasti. Lietuvoje jų pasiūla minimali, todėl arba teks apsišarvuoti kantrybę, arba žvilgsnį mesti į užsienio rinkas.